Labdien, šiandien šeštadienis. Tai žuvičkon tik parvažiavau, pavalgiau, atsigiriau kavos, iš kur parvažiavau, buvau nuvežiais, papresojut mišiniaus. Tai kaip mum pasisekė, Nupėjau mišinton, vakar pėjom leivės dien. Išindė iš polių toks įtaru, kad geras pusdienis iki vakar, nes tai jau gausam rasalą. Tai supresavau aš 85 rulonus iš 6 hektarų. Tai čia netoli mano asmeninį rekordą, štai jau palaukit paskaičiaus, nes su matematik negera man. 14,1 rulonų. 14 rulonų gavos. 14 rulonų iš hektarų. Vykių avižų mišinys buvo sorgas įsėjęs. Nesorgas, svedris vasarienis. Tai buvo komentaras, sako, nesėjau žulės. Tai nesėjau žulės į mišinius, man nelaba tas variantas patinka. Sakė ūkininką, kad laba gera, aš pilna taip, kad viskas gera. Bet kodėl aš nenorėjau sėti, nes būtent dėl to, nes greičiausiai proveža atsirado dabar, nes pjauni, o per lėto galvos pjovėm, žodžiu, praminėm ton. Ir šiaip nebuvo labai lygis tos pėjos, tai nudirvos, tai dar vis noriu vieną kartą dirbti. Ir kai kad jaučka vieną reikės žolį užsėti iš tikrųjų. O gal yra bedvis užsėjus žolis, nes nepamirškim, kas laimėjęs juk žolės sėklas 7 hektaram. Ir pats buvau nusipirk 7. O kun dabar tėvuką tvert vor padedama labai ūkį, tai labai ačiū įmonį auko savo laiką į sveikat. Tai dabar tver šarulėm tvorą, nes pažiūrėkit, kaip atrodo. Ūingis vapšė kaip šernas atrodo. Ko nors čia dirba, aš nežinau. Tai tvert tvorą aš čia prisipjojusias žolės, grybės prisipjojus greičiausia, nes toks lietingas oras, bet kažkaip gal su šeinausam. O šiandien, kol man reikia pasidaryti, tai varau. Paims pasišers, siveš pašarų. Ir toliau matysim, ką bus. Ar to pavyks presauti. Tinas, tus 30 su viršum hektarų žolės, ar nepavyks. Pamatysim jau ryto. Ir tų darbų N. Tas gera, kad pavyks supresauti ton mišinį. Tai tikrai galim pasidžiaugti. Labdien, šiandien sekmadien, sveiki, įsijungiu į Žemaitiją kanalą. Tai žodžiu, Fredis Šiorpin, varnalėš, su savo šeina pjūvi. Tai varnalėšam bus bata, išpjaus ant sanos. Ir pasiledom šarulę bondą į ganyklą. Tėvuk su mam užtvėrė, paledom. Ir visai ramėti gyvulę išėjai, bišk pasivaikščiai, net neapėjai visos ganyklas. Tai buvo malonė nustebins. O aš kom padariau bakužę, ten persivariau bišk telyčius į sausesnį veit. Atsiskiriau buliuks ir šerus. Ir dabar varysiu susirinkti padangų, kur bausi lasien. Paskutinis kukurūzų parvežiau. Vis baigęs kukurūzų šeriams. Dabar tiesiog varau susirinkti padangų. Ir tversam. Kalninė bonda su veršiukas mažas, irgi ganyklas, nes žolės ir o ten mordos šūdė. Vis tik birbė, ne? Nepatenkint vis laik, vis gyvenime nepatenkint. Nebirbk. Cit. Toks jau charakteris. Anos ir vis laik birb. Tai atidaviau kukurūzų miltus, vežus pašar, šerus, varom padangų rinkti.
Tai žodžiu, sorgā kaput ir vien balondas, tai Fredis pasisiūlė nupjauti anon, nes kol tos sėklas neprieji balondų, tai gal prieji. Tai pasirodo, dėl balondų buvo tos sorgas šitą. Tai vieną kitą vis tik išgyvens, gal atauks ant greičiau už balondą, nes dabar nuo svoras geras yra, patinka aukti, bet ten ir po balondą palikus. Nu, kaip tokio vieto galbūt dar sukovojus šitą. Bet ten balondus einus ir, nu, tai ten nesukovos tikrai 100%. Tai dalį kaip eksperimentų nupjausam, o kiek dalį, kur mažesnis balonus paliksam sorgai, matysam, ką panelksas toliau. Tai čia toks, tikėsamės geresnis sorgas atol už balondus. Pirmadienis. Tai biškai anksčiau atsibudau, apėjau su trimeriu kumpukas, kur buvau, nedapjojus, napjojai. Kai važiavau, bet ten, pavyzdžiui, užmedžiaus visokį kampiuką, tai dapjoviau. Vakar baigėm su deimantį. Užtvyrėm tvorą. Čia toik nedidelį ten aptvariok. Bet vis tiek paėsti. Bus tim gyvuliukam, ko vakar greit pralėkėm su keturačiu. Užsismaikstėm įtukus. Žiniom šniūrton specialų. Tai ko man šiandien reikia dajungti. Čia kelis metrus prijungti elektrą. Padėti čia ryklą čia. Atidaryti on spragai, tegu ant laugių valė. Tegu ganus. Subov, kad geriausiai išsivar veršį. Pastebėjau vakar irgi. Šaruliuką buvau irgi tą patį bandau, kad parbėgiai nikap neišvaryti. Subov, kad išvažiavau girdyklą. Tai ir veršis išvariau. Šiandien žiūr. Atvariau šėryklą iškelti iš savo sveit. Nu ir išvariau. Išvažiavau šėryklą. Ir tad viršiuks išvariau irgi. U taip neišvaryti ateidan į jaukas. Iš tą įslakst iš šon susur. Subov, kad atvežiau į kažką vis jauką išsilakst. Tai voks vežim mišinius. Į mums, kur susukom 8-5 rulonai. Tikrinti tinkliok įsimėsti. Vežiau sam. Link Tauragės. Presauti. Užvarinį. Kaip su GPS-u griebta. Kam tas kap? Su GPS-u ir griebi. Tai žodžiu, presaujam šeina, to šianainiaus kokybė geresnė nei tikėjaus, nes nuansa šią 5 kartą tesuliai. Dabar išvis pergrėb veikus prapai, tai superinis tas pašars čia ir karvytėm labas, kad nebus. Ir presaujam. Buvau deina atvežiais korneliais iš Stokio, tai pakeitė ton tensiometrą, sukalibravo visko. Tai dabar gera. Ruloną dydį rodo, nestring. Nes būdavo kartas
prie savo ir pradings trolon dydis. Buvau pravalstus kontaktus, kol buvau atsigavę, bet vis tik buvau detalį nupirkt. Tai sakom, pakeisam. Viskas labai gerai einas, kol kas. Tikėkime stepi toliau. Oras geras, saulė šveit. Nu ir varom, ką reikia. Šito visko turi Monster Energy, Red Bull'e, viskas jį paruošt. Šiandien žadam ilgiau darbautis, nes jį nemaža tų aktarų. Vėl nepasiėmiau operatoriaus. Kaip nusipjautus 42 aktarus, mišinys dabovis nupjaut galvoj, duoda kontų, dara, aš irgi taip pat galvau, kaip jūs beprotis. Dusulys viskas, o dabar jau atrodo gali ir išein beveik sokti. Bet bus labai geras pašaras, nes jie tik žalių plėmų tokių, tai susispaud, vis susivienodin, susistovų to plėvelė tamsesnio. Šiaip tos spėjus čia buvau neblogs, dar tokių ir laukinių biliukų buvau. Nu, tai tas pašaras bus geras. Ne šiaip ką belekas belekų, bet toks kaip į veršeliam tiktų. Ne, jisai grina žalš tada. Tai su mišiniu pasisek labamon, tad supresau tenon, o tas tik tą vien syk suliai, bet dabar pergrebinė anon. Vėjuks prapoti į džiovą gerą ir į kokybę neblogį, iš tikrųjų gerą kokybę. Šitą alų ger alkoholiką traktoristą. Čia be alkoholiaus, jeigu vis čia tik tai jau kelis. Bet kaip Kaukazą atvežiuoju, tai norėtųsi su laipsnės ką nors išgerti. Pavyzdykit, kokį čia lauką, nesimat galų. 2 kartus atvežiau. Reblys. Žodžiu, neišeins dabar bus, ne balti. Ten bus balti, gera viskas. Čia praktiškai šeinis jau jį. Presuojam. Mat besa. Sėd savo šios versijos. Nu va, laikrodėlis meikti, jau grįžau, štai kas apsijūt. Tai presavom, keičiu gavos po 14 valandų, keičiu dar sėdėjau traktorį. Tai 14 valandų išėjai presavim. Tai va 226 ruloną išėjai, o da viens kameroj pamiršau visai išdom, reikia išmėsti lauk. Вот taip atrodo, man dabar plėvėlė atsargas. Baigės, kūrinis baigės, plėvėlė atsargas. Vakar supresavom 227 rulonus. Tai įsivaizduokit, 227 ruloną plėvėlis mums reikėjo. Kiek mums reikėjo plėvėlis? Nu apie 10 kritinių plėvėlis. Tai visą sandėliokį ištuštinom. Viskas. Finito, komedija, nebė, baba.
Pusantrą rulonų paliek laukus, neapviniuot lauką įrų 16 km, nu tai viskas jau ten, niks nebefinius, nu. O šitą davėin parsivežiau šyrimų. Tai esmė, tu noriu pasakyti, kad gal į labą pasisek, gal į labą nepasisek, bet labiau pasisek, nes tie pataikyti su plevelį, tai čia į kosmos. Galvojau, bus koks 150 rulonų, 170 galvojau, bet nesitikėjau, kad 227. Nu, 225, o čia ten yra normali rulona. Kosmos kažkoks. Bum, sunkia, suvokiam, tokį skaičią. Tėvuks vakar vež mišinis, beveik vis suvež. Vykio avižų šitą ir bazė. O privarniau ten ir 227 ruloną. Tai kaip 227 ruloną atrodo. O taip ir atrodo. O tuoj krūvą reikėtų nukrauti. Bet aišku, ten krausam 3 aukštas krausamės, nes ruloną įkeiti. Ir tokia jau į sauso įpois, kaip kaladuką. Tai, nu, ta krūva. Tuoj panašia sumažėtom da kokiom 4 eilėm. Nu, panašia būtom. Tai įsivaizduojat galiam. Kiek man reikia dabar veiks rulonam sudėti. Tada reikia, aišku, parvežti. Bus daug darbo skaičiavaus, kad reikės man 5-6 kartus vežiau tie panašiai su mūsų turimom priekabom. Tai gal reiks paprašyti kažkokio padėtų arba ką vežiautų. Arba ką priekabą paskolį, nežinau, nu, kažko gal sugalvosiu. Tai va, tik reikaliuką. Ir 9 valandų jau prabudau. Nu, neprabudau, pažadint man paskombin pažįstams. Ir šiandien buvau saiks nupjauti ant tų iki seną pėjų. Ir ant sirano nupjojus, tai varysiu, aš ten susigriepsiu ir susipresausi, bus ten arba šyrimų, arba kreikimų, ta žolė. Tai žodžiai reikalų. Ir reikalų bišda mėgtų, bet niektų prasijudins. Graždėjina darbą padaryti, kiek aš džiauguosi, įsivaizduokit, nes aš ką pradėjau čia ton savo šinpiūti. Šitas lietus lei ir toks, galvojau, kad bus šūds, į tepsų rizikavau, į pasteisin rizik 100%. Praktiškai savus buvau mano imti, dalį kažkokį, bet jau nebenorėjau to stresą. Sakau, sukam į plevelį, tai susukom viskom. Ir dabar šiandien kit darbą vykst, šiandien bandys sukti čia, biškarčiau numu. Nu, viskas pasiekėm jau barzdą. Visai nebloga. Bauko komentaras toks, sako, nu sakau, nie gerti kukurūzai panašiai, nu iš tikrųjų, ne yra, nu, maži palyginus, bet sveika augalą, viskas nimi gera. Džiaugus aš anas, nes tikrai aplinkų kitų ūkininkų atrodo žymiai prastesnis reikalas. Tai ir buvo komentaras, tuoks tik apversti, vos ne aparti, nu, tipo. Ką žena geramas ta, nes vis tiek čia nu bus, nes nei sveika augalą, nei nėra kažkokie susirgiai, nėra kažkokie nulaužti, nuplakti. Šį sveiką augalą ne tik tą atsiliai dėl tų sąlygų klimatinių. Čia pas mus toks klimats buvo. Čia ką mums pasisekti, čia į kosmos. Nu, ta prasme, nepasisekti. Į pasisekti dar. Aišku, pasisekti. Laik padariau darbus ir rezultatą. Tik kontūram tas didesnis biškių dvivagutis. Manos biškių man nervonės šitai turbūt rašų daugiau išbėr, tai tie augalai biš didesni. Bet ten visai nebloga vienodinas. Nu, bet matos, tos dvivagutis yra aukštesnis. Tada čia nepamirškim, čia demo lauks ir tai čia skirtingas veislis. Kavus, solerkas, biškį nusnaudžiau pusvalandok ir vežiau jam toliau. Visų keleivių dėmesių instruktažas, jeigu įkrisame pelkį, tai yra 2 išėjimo šonus, vienas dešinė pusė, bet geriau čia nelipti, nes galėt nudaužti kompiuterį lipdami.
Kits kairė pusė, per to būtų geriausiai išeiti, jeigu nebus užsiamus duris. Dar turam galinį išėjim. Jeigu įkris prieksta, čia galėsim išlėpti, laukti, reikia darbinį išsijungti, nes kitepus gausi iš grėbliaus per sprondą, įda į furtį. Bet per furtį, manau, netilps, nes dabar biškai svariausias prieaugis, tai nelaba pralysiu. Tai va, toks niuansėlis. Jeigu dar įkristumėm, būtų gerai išjungti masę, jeigu traktoriais nuskenstom, kad nesudegint kompiuteriaus pagrindinį. Tai va, sėkmės. Varom toliau grėbti. Ežero dugne, tu darai ką nori. Ežero dugne, viską apgalvoji. Ir kur tu esi, nieks nesužinos. Tai va, jeigu nuskinsėt ežero dugne, tai žinokit, sunkiai jums rasti bus. O nežinau, su grėbliu nenuskindau, išvažiavau, viskas baigiau, ten grėbtus ekstremalius kampus, ten į viskas į baisiausia. Ten toks lomėlis ir nežinau, vien saus, kit nesaus. Labdien, šiandien trečią dieną. Šiandien atvažiavau jau pasiėm tos telyčius sukrovėm iš ryto. Išsivežė į skerdyklą. Ir leibaise 35 mm iškrėt litausi. Dabar vėl pradėjo lašnuoti, žiūriu. O mes turam šeiną nuvežti. Nes žmogus atida į mon ganyklą, ten toik nusipjauti ir ašonas nupjauti. Ten yra daug šeinų rulonų. Ir reikia nus nuvežti. Bet lyn. Šlapė visur. Bet jau niek nepadarys. Šitas žmogus tikrai norės ganyti, o ten nuo tolo peraugi tikriausia. Jei nebūtų laikį, nebūtų gerų orų tam šeinų pasidaryti, net anam parsivežtinė. Gera, kad ir šias laikas tos plėvėlis, nes tikrai būtum badų metą. Kaip sak, seni žmonės, sak, sausra badą nepadarė, o lytot soras gali badą atvaryti. Tai pilna, suprant, jeigu dabar reikėtų nušeinauti šeiną, jei nebūtų plėvėlis, viskas būtų amen kryžius. Ir plėvėlis susisokti, tai tas jį geriau, nes taip tai būtum ragas. Tai o atvaryti irgi šitą, to šėriam tak vadinam vandau. Čia šitą parsivarėm telyčius, suvarėm į ton žeid, ir tad su tom vartas čiuk ir į furgonėlį. Tai vis pavyk, labai sklandžiai, labai greita pasiruošėms, pats ilgiau užtrukti, jeigu suvarėm, tai greta viskom pasidarėm ir išvežėm 3 vienetus telyčėlį, tai čia vietinė rinko pardavėm, gavus mum po 3,10 €. Jo, bet telyčis nebuvo didelis, iki 550, buvo ir 400, man atrodo. Bet įmetimą buvo gražus, apvalus, tokį maž gyvulę, dėl to nusipardavėjau, nesuniai veislė netikė, nes nėra maistinės svorio, tokių mažų telyčių negali kerkti, tiesiog neprasiverčiau. Tai kalnins vagol į kukurūzą. Paskiau nes aš kada bus laikė iki kukurūzų parodys kokie nei. Pamatau sam, paskiau reikės į kukurūzą. Kur tą teik išsišūdino. Va taip prasideda ryts, va. Va taip prasideda ryts. Viršėlis, gol.
Ой, как мы nervinti visokie vot ganimai tokie ir. Atrodo, kol negana, vis normaliai. Tik išlėti, tai papumpis, tai paskauda, tai da kas nors. Nu nesėliks daviau, vaistuk suleidau, vis palėti vaistukų. Tai dabar tik tą laikas mums svarbus, nu, kad būčiau nepavėlavęs ir mačyt. Biškai paglasnėjau, patrinėjau pilavoką. Dabar toks agol paslipas. Nežinau, reiks eit pavalgyti greičiausiai, nes jau baig pėtą. Greitas laiks eina. Dar po reikaliok susitvarkiau. Tinkliok nusipirkau, buvau ten pasirašyti tokių popierinių vežiais, tai būčiau anksčiau. Bet nėra, kaimynas važiavo pro šalį, tai paskambino man, tai labai dėkingas esu. Vis laikė, jeigu kažko nuvažiuoja, tai matot gyvuliais kažkas bloga, nu, tai jeigu nesunkia praneškėt savininkam, nes tikiu einant tą minuotį ir labai svarbi. Nu, ir efektyvums, jei vaistų sakytis, jeigu jau nėra per vėl. Dabar gyvuliukų jau nuskausma, vis suleisnį temperatūros. Biškėlį, tai turėtų man stabilizuotis. Šitą pasišyriau, tašein, šitą, kur iš tos Austrijos vežiau. Tai jau superinis. Jau įkpėlėsiaus, labas, kad nekvep vasarą. Tai. Nu, nepasiėmiau termometrą, bet esmė toj, kad nu, geriau atrodant kito veito atsiguli, dabar čia bonda atsiguli, toliau bištai ir ansa čia prisijungi prie nu, arba aniai prisijungi prie nu, žodžiu, prisitaikį. Tai jauns jau kito veito gal, nu, jau biški jau žvalesnis atrodo, jau reagavo toksą greitesnis, tai nu, jau por valandik praėjai. Po vaistuk. O čia ir dronėlis. Į muselių daug da. Skriskėtiščių. Tai jo, kaip čia dronėlis atsirado? Nepirkau aš droną. Sėsdau, atgavau dovanų. Taip šitą man smegenis sproga dabar. Kokiu į gerų žmonių. Taip savo nesugalvoju, nepardavau, tada kažkon. O sako, o, tau reikia dronas, tau tektų. Ir iš tikrųjų man labai tektų dronas. Aš galvojau apie droną, jau taupiau dronų iš tikrųjų pinigus. Tai padovanojo žmonės droną man. Tai Daiva ir Vytautas, ačiū labai jums ir linkėjimus perduodu nuoširdžiausiai labai nustebin. Tai smagu, labai tikėkimės panaudosiam tinkamą, nesudaužysam į kokį medį. Nu ir reiks pasikelti. Dabar siuntas programėlis matysam. Gal jau šiandien pavyks pasikelti. Būtų smagiai nusivežti į Austriją prie rulonų. Nu ku, atvykom į Austriją, rulonų. Tai tokios gražios veitos, malonu pasipraktikuoti būtų droną, tai įsimečiau.
Tai jau paskraidėm, biškį leiskimės į žemį. Tai dabar ten su tau dronu. Ants ateisė transliavo medžiagą į telefoną, tai ta kokybė dabar į ten prasta. Jeigu nori persikelti medžiagą, reikia micro SD nusipirkti, nes vidinės atminties labai maža. Aš tai ten net neišsiaiškinau, ką pasileisti iki gal, tai tiesiog pakėliau to droną, tai iš transliacijais paimsiu biškį bendrą vaizdą ir viskas. O ateiti žies micro SD, man atrodo, ten kortelį nusipirksiu ir tada bandysam persikelti aukštesnios kokybės vaizdus. Tai va, kraunamės dabar ant ralo, tus rulonus, ką pipiram kar. Varysam link namų. Nežinau, aš šį vakar dar pavyks susikrauti tikrų, važiuosim. Penktadienis, koks augrėlis šiandien, grina rulonam krauti. Tai saulė kepen varysam krauti rulonų. Būt gera praskreisti pro sudrūną aplink tvorą pasižiūrėti. Nu, nereikės eiti niekur. Varom, pabandysim suleisti. Čia praskridau su dronu, pažiūrėjau, ką įransa. Bondą pakel nuo droną, visai eit. Irgi iš paskos ir pavarg. Jei pusiau kelią pakrėt. Tai turam vėl kepins pastiprinti. Biški gliukozės tikios lengvos, tirpios. Per odą, per raumenį ir nuskalsim vaistuką. Praėjimusi jau 2 metai gal kaptūrų įrangą, tai kažkaip telefonas keista, pradėjo lyg ir nebestabilizuojant vaizdą, taip gerą. Taip biškai taip liūdna daros. Nejaugi dar nebaigus išsimokėti, jau pradeda telefonas grybą pjauti. Tai tai va tie prisuta įranga, nu, turi atnaujinti pastovę, nes tai vis kažkas atsitinka. Tai tas, tai tas, tai tas, tai tas, tai tuo įkminti ir ant dronų sutaupyti. Gal reiks naują telefoną filmavimų pasiimti, kažkas tokį tai. Tokį biškį šokoladinę tai ruloną, bet kokie neblogi vidus. Čia tai išvis irgi kol stovėtų iki rudį. Tai buvo šviesesnė. Va, baisu. Parem debesėlis. Reikia greit atsileisti. Išsikrauti tus tačius, nes jeigu sulį negera.
Tai žodžiu, jau lyt pradėjai po biškį. Gera, kad tas uždangals lengvas, greit. Tom, kur buvom kukurūzų čiukštį iš dėžės ištraukiau iš maiš ir užsidėjau, da čia trūka, nu. Tai orėlis jau neblogas. Po biškį taisos ora. To susikruojam vis rulonus iš to lauk. Paskutinę ruloną. Ir lingaujam namo. Lingaujam namo, nežinau, kraus matys. Kaip čia seksas man iškraudinė, gal nebekraus šį vakar, tik iš 4 iškraus, nes lingės sėst. Nepaliksiu iš tral, paliksiu jau čia per naktį stovėti, rytoj susitvarkys. Tai visai nebloga, šeinu pavyk pasivežti, žodžiu, šį savaitę buvau visai įdomi įtempta ir nemažą darbų pasidarėm. Tai šiaip smagia, nes artėja vis tiek vestuvės ir noras viskom pasidaryti, gal pavyks biškį pabėgti. Atostogauti kažkur, tai žodžiu smagia. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot, būtina paspauskėt like, subscribe, padarykėt, jeigu dar to nepadarėt, paprenumeraukėt, pasidalinkėt, žodžiu, pakomentuokėt, bet kokį sąveiksų video didins sklaidį, nu to tik smagiau, geriau. Ir teik žinių, iš pešinių vežiau jam, sėdame traktorių, lekam numu, ilsėtis darbuotojus, jau susitiksam kiet 6 dieną. Tai ačiū, kad buvot. Čiau.